Sveiki visiems. Šį kartą jūsų dėmesį siūlau lengvai bei greitai paruošiamas salotas, kurios tiks kaip užkanda, gamindami lauke šašlykus arba patiekalus kazane. O šį patiekalą galima pasiruošti iš vakaro arba anksti iš ryto. Taipogi šį kartą jums pasiūlysiu dvi versijas pačių salotų. Viena versija recepto, kurį žinau ir gaminu aš pats. Kita versija, kuri gaminama ir plinta internete. Bet taipogi turi teisę gyvuoti ir visai skaniai gaunasi. O bendras pavadinimas šitų salotų yra vyriška ašara. Taigi, mūsų patiekalai. Kadangi ant dviejų salotų, tai naudosiu 800 gramų vištų skrandukų. Pirmajam mano žinomam patiekalui dar reikės gero šaukšto obolių acto, vieno svogūno, dviejų raugintų agurkų, galima pakeisti marinuotais, bet skonis kažkiek skirsis, dviejų šaukštelių cukraus, vieno šaukštelio druskos. O internetiniam variantui prie skrandukų taip pat reikės vieno svogūno, dviejų rauginto agurkų, trijų kiaušinių, dviejų šaukštų majonezo ir 50 gramų sviesto. Tad pradėkime gaminti. Gerai nuplautus skrandukus užpilam šaltu vandeniu ir šiek tiek pasūdę verdame maždaug apie 1,5 valandos. Skrandukai jau išvirė. Kas turit laiko, palikit atvėsti tame pačiame vandenyje, kuriame ir virė. Kas neturit, nusunkit, duokit šiek tiek pravėsti, kad galėtumėt pjaustyti ir darysime toliau. Pradžiai gaminsime pirmąją versiją salotų. Tad pirmąją versiją svogūną susipjaustome kubeliais. Supjaustytą svogūną sudedam į indą, kuriame svogūną apdarosime. Svogūną sudedam 2 šaukštelius cukraus, šaukštelį druskos, užpilam obolių acto ir viską gerai išmaišom. Išmaišius viską užpilam verdančiu vandeniu, kad apčemtų svogūną. Dar kartą viską pamaišome ir paliekam marinuotis mažiausiai 1/2 valandos. Kol svogūnas marinuojasi, supjaustom smulkiais kubeliais rūkintą agurką. Praėjus pusvalandžiai svogūną nusunksime, skystis mums nereikalingas. O svogūną sudėsime į dubenį, kuriame jau yra pjaustyti agurkai. Antrajai šių salotų versijai svogūną pjaustame plonais pusžiedžiais. Pjaustant svogūnus šiek tiek į
skirstome ir pakepinam ant sviesto. Pakepintus svogūnus leiskite pilnai atvėsti. Agurkus supjaustome nedidelėmis juostelėmis. Šitą agurką dedame į dubinį, kuriame viską maišysime. Kiaušinius taipogi supjaustysim juostelėmis. Taigi pjaunam per pus ir pjaustam juostelėmis. Pjaustą kiaušinį sudėsime į tą patį dubinį, kuriame jau yra pjaustas agurkas. Skrandukai atvėso, juos nusunkiam, na ir visus skrandukus supjaustam. Plonom juostelėm. Vienas iš ilgiausių procesų šiame gaminime yra baigtas, skrandukai supjaustyti, kadangi darysim du skirtingus receptus. Skrandukus padalinam daugmaž į dvi dalis. Ir vieną dalį dedam į vieną dubinį, kitą dalį sudedam į sekantį dubinį. Pirmajame recepto variante galima apsieiti be krapų, bet jei turite šviežių krapų, gerą saujelę smulkiai supjaustam ir taip pat sudedam. Ir viską gerai išmaišame. Taip paruoštas salotas paliekame pasimarinuoti dar apie 20 minučių, kad skrandukai taip pat įgautų tam tikrą skonį nuo svogūno. O per tą laiką pabaigsim kitą receptą. Į dubinį supjaustytais kiaušiniais, agurkais bei skrandukais. Pabarstame šiek tiek juodą pipirą pagal skonį. Sudedam keptą svogūną. Майонеза. Ir taip pat viską gerai išmaišom. Antras salotas taip pat paruoštas. Belieka palaukti taip pat apie 20 minučių, kol skonis susivaikščios.
Ir ragauti. Kągi, abu receptai šių salotų paruošti. Tad visiems skanaus. Pabandykit, manau, nepasigailėsite.